Nes pas tai mane va, tai buvo yra... tokia mintis, kad šitos sienos bus tinkuojamos molio tinku. Tinkas sandarina, pakankamai gerai sandarina, todėl viską turi tinkuoti. Ir dabar įsivaizduok, jeigu tu užtinkuoji čia, o čia galvoji, ai čia bus gerai. Per šitas siūlės, čia įėjęs oras, jis keliaus tau per visas sienas keurai. Todėl užtinkuoti reikia visur pilnai. O tokie niuansai, ir kai žmogus vat, renkasi tokias medžiagas ir negalvoja, neskaičiuoja į sąmatą vat, šitų darbų, sandarinimo darbų, kurie būtini, paskui po to jam, vau, kiek dar čia papildomų dalykų, o taip paėmiau pigesnius blokelius. O kad jie visiškai keuri, lyginant, sakykim, su kitais brangesniais, ir kad reikia papildomų investicijų, o žmogus nežino.